penktadienio infostudijoje žiūrėkite. Gegužės antrąją baigėsi pajamų ir turto deklaravimas. Mokesčių inspekcijos specialistai gyventojus ragina paskubėti ir netapti skolininkais. Senolės pilyje netikėti rastos tokios kirmėlių sankaupos, kad nustebo net patys medikai. Chaimo Frenkelio viloje atidaryta iškilaus lenkų menininko darbų paroda, skirta pagerbti žydų genocido atminimą. Sveiki gyvi Šiaulių televizijos eteryje paskutinė šios savaitės naujienos. Antradienis gegužės antroji bus paskutinė diena, kuomet gyventojai dar nevėluodami gali pateikti metinės pajamų ir turto deklaracijas už praėjusius metus. Šiaulių apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja jau sulaukusi 135 tūkstančių deklaracijų, tai yra 2 tūkstančiais daugiau nei pernai. Jų nepateikė 15 tūkstančių asmenų. Gyventojai raginami paskubėti, mat vėluojantiems bus skaičiuojami delspinigiai, o nepateikusiems grėsia administracinė atsakomybė. Šiaulių apskrities valstybinėje mokesčių inspekcijoje šiandien prieš paskutinę pajamų ir turto deklaracijų pateikimo dieną driekiasi eilės. Didžioji dauguma mokestinę prievolę turinčių gyventojų pajamas ir turtą deklaravo savarankiškai elektroniniu būdu. Maždaug pusė vis dar reikia mokesčių inspekcijos specialistų pagalbos. Gegužės antroji bus paskutinė diena, kada dar nepavėluotai galima pateikti deklaracijas. Mokestinė prievolė nelaukia paskutinės dienos, jų atliko 135 tūkstančiai gyventojų. Tai yra 2 tūkstančiais daugiau nei pernai, tačiau ir vėluojančių pateikti deklaracijas netrūksta. Šiai dienai Šiaulių apskrityje iš privalančių teikti deklaracijas prievolės dar neįvykdė 15 tūkstančių gyventojų. Iš jų 10 tūkstančių Šiaulių miesto ir rajono gyventojai. Didžiausia užmarštuolių dalį sudaro gyventojai vykdantys individualią veiklą. Taip pat gyventojai pasinaudoja per didelių neapmokestinamų pajamų dydžių, papildomų neapmokestinamų pajamų dydžių, taip pat pardavę kilnojimą ar nekilnojimą turtą. Mokesčių inspekcijos specialistai ragina gyventojus nelaukti ir kuo greičiau deklaruoti turtą ir pajamas. Mokestinė prievolė turintiems asmenims siunčiami priminimai skambinama telefonu. Priminama, kad nepateikusiems deklaracijų gyventojams grėsia administracinė atsakomybė. Už pavėluotą sumokėtą gyventojų pajamų mokestį bus skaičiuojami delspinigiai už kiekvieną pavėluotą dieną 300% nuo mokėtinos pajamų mokesčio sumos. Gegužės antroji paskutinė diena pateikti ne tik pajamų, bet ir turto deklaracijas. Gyventojais priimantis ir konsultuojantis mokesčių inspekcijos specialistai neslėpia, kad dažnam klientui dėl priskaičiuotų mokėtinų sumų kyla neiškumų. Gyventojams neiškumų kyla dėl per didelio pritaikyto neapmokestinamo pajamų dydžio. Dėl tos priežasties gyventojams atsiranda prievolė mokėti pajamų mokestį. O ši situacija dažniausiai susidaro dėl tos priežasties, kad gyventojas metų eigoje gauna ir kitų pajamų, sakykime, kad ir ligos pašalpos, nekilnojamo turto nuomos pajamos, dėl tos priežasties pritaikytas metų eigoje neapmokestinamas pajamų dydis yra perskaičiuojamas ir atsiranda mokėtinos sumos. Mokesčių inspekcijos specialistai primena, kad pajamas deklaravę gyventojai gali skirti 1 ar 2% gyventojų pajamų mokesčio paramos gavėjams. 1% galima pervesti vienai ar kelioms politinėms partijoms, 2% subjektams, kurie pagal labdaros ir paramos įstatymą turi teisę gauti paramą. Nuo šių metų 2% paramos galima skirti meno kūrėjams, kuriems kultūros ministerija yra suteikusi paramos gavėjo statusą. Nedeklaravę pajamų skirti paramą nuo gyventojų pajamų mokesčio negali. Šiaulių medikai sako, senyvai pacientai nustatė dar nematytą kiekį kirmėlių. Įtariamas ne 10 metrų kaspinuotis ir nuo kitų lygų kenčianti senolė gydyti išvežta į Vilnių. Iš ten Šiaulių medikai dar negavo atsakymo, ar kirmėlės pašalintos ir kokiu būdu. Manoma, kad moteris parazitais nuo nevalyvo gyvenimo būdo užsikrėtė senokai, nuo jo susikrėtė ir dar 2 šeimos nariai. Prieš porą savaičių Respublikinė Šiaulių ligoninė iš gretimo rajono atvežta insultą patyrusi 85 metų pacientė, medikams sukėlė daugiau susirūpinimo nei vien insultas. Moteris pasiskundė, kad jos pilve kažkas gurguliuoja ir vartosi. Medikai netruko įsitikinti, kad tai tiesa. Paaiškėjo, kad senolė apsikrėtusi keliomis rūšimis kirmėlių veši maždaug 10 metrų kaspinuotis. Nežinau, kiek tų metrų ir kas ten metrų, bet kad kažkokios kirmėlės rastos, tai tikrai. Matė? Ne, aš jų nemačiau. Endoskopiškai. Taip, yra tyrimo, yra padaryti tyrimo kiaušinėlė ir matosi, kad iš tikrųjų yra problema. Gydytojas sako, kad toks sunkus apsikrėtimas parazitais labai retas reiškinys. Iš tikrųjų per savo darbo stažą, tai aš iš tikrųjų pirmą kartą matau, kad 2 rūšių kiaušinėliai rasti ir dar amebinių darinių, nu, pirmuonių, kitaip tariant. Bet
Tai va, aš tik tiek aš galiu pasakyti ir kažką konstatuoti. Kaspinuočiais ir kitomis kirmėlėmis apsikrečiama gan paprastai. Užtenka pasikapstyti kiaulių mėšlų patreštame darže ar suvalgyti neplautą obolį ar braškę. Va, prasidės braškių sezonas, o tas braškės dažnai trešia su tais va, visokiais gyvulinės kilmės mėšlais. Tai nu, iš tikrųjų reikėtų rankas tas plauti ir tas uogas gerai nuplauti. Gydytojas sako, kad diagnozuoti žarnyno kirmėlės kartu paprasta, kartu sudėtinga. Kai žmogus liesėja, skundžiasi silpnumu, maža kraujystė, neaiškios kilmės skausmais dažniausiai įtariamas onkologinis susirgimas. Tik šiam nepasitvirtinus ir ieškant kitų lygų atrandamos kirmėlės. Šiuolaikinė medicina su kirmėlėmis kovoja gan efektyviai. Yra vaistai ir procedūros naikinančios kirminus. Jų atsikračius žmogus sparčiai sveiksta. Senolė, kuri kenčia nuo gausybės parazitų, rūpinasi Vilniaus medikai. Šį vakarą info studijoje svečiuojasi Irmina Savickienė, festivalio dizaino savaitė Šiauliuose, organizatorė. Labas vakaras. Labas vakaras. Su viešne kalbėsime apie jau netrukus prasidėsinti jau 12-ąjį dizaino festivalį Lietuvoje, kuris taip ir vadinasi dizaino savaitė. Gerbiama Irmina, pirmas mano klausimas būtų toks. Manau, kad mūsų laidą žiūri ir tie žiūrovai, kurie apie dizaino savaitę nėra girdėję. Būkit maloni, pristatykit, jums kurie nežino. Dizaino savaitė yra festivalis, dizaino festivalis, kad supažindinti apie Lietuvos ir užsienio tendencijas Lietuvoje ir pamatyti tai tuos, kurie yra patys pačiausi ir patys geriausi. 12 kartą festivalis vyksta Lietuvoje, Šiauliuose jis jau antrą kartą. Jau 2 metus mes turime kaip miesto šventę, tai šiais metais tai yra antroji miesto šventė ir manau, jinai bus dar spalvingesnė, dar smagesnė, dar įspūdingesnė. Renginys dizaino savaitė, kasmet turi temą, kokią pasirinkote šiemet? Šie metai yra tema pojūčiai. Jie apjungia regą, klausą, lytėjimą, skonį ir gero dizaino pojūtį. Nors vakar šnekėjome su Kauno koordinatoriu, tai jie dar atrado dar vieną pojūtį, tai yra gardžio, kai yra skanu ir skonis, rega jungiasi į tokį, ne tai kad malonumą, bet gardžio pojūtį. Tai vat, būtent tie pojūčiai ir šią savaitę, dizaino savaitę atsiskleis. Šiauliuose kągi pamatysime, nes festivalis vyksta ar ne visose 6 miestuose, bet Šiaulių publikai, kogi laukti? Šiauliuose turime pasiūlyti daugiau nei 22 renginius. Tai yra ir performansas, keli performansai, ir kūrybinės dirbtuvės, ir kolekcijų pristatymai, ir vitrinos, ir tatiruočių kūrybinės dirbtuvės. Netgi mugė turime, vintage mugė, kurioje susirinks jaunimas ir pristatinės madingas jaunimas, pristatinės savo spintos perliukus. Turėsime blogerių zoną, mados blogerių zoną, kurie taip pat jaunas žmogus, kuris rašo apie madą, galės patarti, parodyti savo derinius, padėti pasirinkti atėjusiam svečiai savo derinių rūbo, kaip tai vyksta, kaip ta mada juos įtakoja, tai visa tai galės visą savaitę tam tikrų laikų užėjęs miestietis ar tam svečias klausti, pamatyti ir susipažinti. Džiugu, kad atrandam į metus ne po vieną naują kūrėją, tai šie metai startuoja su 12, jau pamėluoti, bet man atrodo 12 vitrinų, kur bulvare tiesiog galėsite eiti per bulvarą ir stebėti tiek vienoje bulvaro pusėje, tiek kitoje bulvaro pusėje įsikūrusius autorius ir jų darbus. Yra autoriai net, kurie įtakoti praeitos dizaino savaitės, šiais metais pristato savo save kaip dizainerius, kaip kūrėjus, tai labai džiugu, kad dizaino savaitė įkvėpia. Nu ir apie atidarymą festivalio ir uždarymą Šiauliuose, kada, kas vyks? Tai gegužės 2 dieną kartu su jaunimo centru, sportas visiems ir
Vapsos dizaino namai, visi susijungsime ir darysime eiseną, bus organizuojama eisena, į kurią jaunimas eis įkvėptas solidarumo, įkvėptas ieškojama savyje kūrybiškumo, dizaino ir žinoma pojūčio. Epicentre, kuris bus įsikūręs dizaino epicentras Vilniaus 166, ten visi užsiims jogą. Tai vienas lygiai taip pat iš savęs ieškojimo ir savęs atradimo pojūčio. Kūrybinės dirbtuvės, kurias startavo praėjusiais metais, šiais metais, toliau tęsiamos, nesulaukė susidomėjimo didžiulio pramonės šiukšlės dizaino idėja Šiauliams, kur pramoninkai ir dizaineriai jaučia vienas kitą ir kuria iš nereikalingų, jau nebenaudojamo atliekų, kuria funkcionalius daiktus. Tai gegužės 3, 12 valandą visus kviečiame į kūrybinių dirbtuvių atidarymą. O pati pabaiga, uždarimas dizaino savaitės vyks gegužės 6 dieną, šeštadienį, 16 valandą, kur turėsime svečią Europoje tikrai tokio projekto dar negirdėjome, tai ir negirdėjo Europą, tai antiidealas, bei mados infekcijos dalyvė Jurga, atsiprašau, ne Jurga, Ugnė, tai jų kolekcijų pristatymai, bei gera muzika ir vakaro aukcionas, bei eksponatai, kurie bus padaryti per kūrybinės dirbtuves. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Tęsim info studiją. Kaip šiauliečiai atsikrato po namų remonto likusiomis atliekomis, senais baldais, ogi krauna tiesiog salpo langai šalia buitinių atliekų konteinerių. Nors yra ne vienas būdas tinkamai atsikratyti tokiomis atliekomis, miesto aplinkos teršėjų nemažėja. Specialistai ragina gyventojus nustoti šiukšlinti ne tik dėl susidarančios netvarkos, bet ir dėl savo ir vaikų saugumo. Štai toks vaizdelis Šiaulių miesto Tilžės gatvėje. Greičiausiai po namų remonto likusios senos durys, langai ir kitos šiukšlės tiesiog suversto šalia buitinių atliekų konteinerių. Prie kito konteinerio krūva šakų, baldų nuolaužos ir net kažkieno čia pamesti seni batai. Tokie vaizdai miesto tikrai nepuošia. Bendrovė Šiaulių būstas administruojančios miesto daugiabučius namus atstovai sako, kad pavasarį netvarka prie konteinerių būna kaip niekad didelė. Gyventojai skuba remontuoti namus, tvarkyti aplinką, o susidariusiomis atliekomis atsikrato paprasčiausių būdų – krauna kiemuose prie konteinerių. Ir kaip visada, jeigu va tokį šiukšlyną mes matom, tai šalia toj patys pradeda augti. Tiesiog per valandą, kartais per kelias dienas susidaro didžiausias šiukšlynas ir tada visi būna nepatenkinti. Tada pretenzijos vežėjams, kodėl neišveža, kas tvarkytojai ir visi būna, sakykime, ir aplamai net nesaugi aplinka ir vaikams ir visa kita. Tai šią žinutę mes norėtume pasakyti, kad mėlyjams ir žmonėms ir gyventojams, tai pirmiausia, mes turime tvarkingai tvarkyti savo atlikas. Pažeidusiems atliekų tvarkymo taisyklės grėsia užsitraukti administracinę atsakomybę, tačiau nustatyti pažeidėjų dažniausiai neįmanoma. Šiaulių būsto vadovė sako, juk nepastatysi prie kiekvieno miesto konteinerio vaizdo kameros. Dėl to piliečiai jaučiasi nebaudžiami ir ramia sąžinė augina mieste ištisus savartynus. Pasak Romos Janušoninės, toks elgesys parodo žemą kai kurių šiauliečių kultūros lygį. Tai, bet vėl, aš manau, kad tokie vat toks požiūris mes toli nenueisim. Tiesiog mes nemylim savo miesto ir savo aplinkos. Tiesiog tai yra nemeilė miesto aplinkai, pažiūrėkime vaikai, laksto ir visi kiti, negi dabar visiems taip norim. Kipuoškime savo miestą, saulės miestą. Na, o atsikratyti atliekomis tinkamai paprasta ir nieko nekainuoja. Pavyzdžiui, per metus vienas gyventojas į didelių gabaritų atliekų aikštelės nemokamai gali pristatyti daugiau kaip pusę tonos statybinių ir remonto atliekų. Didelių gabaritų atliekas, pavyzdžiui, senus baldus, pagal grafiką surenka ir atliekų vežėjai. Atliekų krūvo šalia daugiabučių namų konteinerių ne tik atrodo neestetiškai, bet ir kelia pavojų išbėgusiems į kiemą pažaisti vaikams. Bet to padidėja gaisro tikimybė, mat baldai ypač minkšti. Pavyzdžiui, sofos ar foteliai gali akimirksniu užsiliepsnoti.
Šiaulių aušros muziejuje atidaryta iškilaus lenkų menininko paroda. Šiauliečiams pristatytas nutapytas 18 paveikslų ciklas Psalmės. Jis buvo skirtas pagerbti žydų genocido atminimą. Paveiksluose įamžintas Lietuvos ir Lenkijos paribio miesteliuose gyvenusių žydų būtis ir likimas. Parodos atidarime dalyvavo ir pats autorius, šiemet švenčiantis 90 metų jubiliejų. Šiaulių aušros muziejuje susirinkusiai publikai pristatyta išskirtinė paroda Neilinis svečias Lietuvoje ir šių darbų autorius. Tai žymus lenkų tapytojas, grafikas, fotografas, poetas ir rašytojas Andžej Štrumilo. Jis į Šiaulius atgabeno 18 paveikslų ciklą. Jį sukurti įkvėpė bičiulio Nobelio literatūros premijos laureato Česlavo Milošo iš hebrajų į lenkų kalbą išversta psalmių knyga. Psalmės viena ilgiausių ir poetiškiausių Biblijos knygų tapusi įkvėpimo šaltiniu daugybei menininkų. Paveikslų ciklas buvo skirtas atstatytai Baltai Seinų sinagogai pagerbti žydų genocido atminimą. Paveiksluose įamžintas Lietuvos ir Lenkijos paribio miesteliuose gyvenusių žydų būtis ir linkimas. Parodos atidarime dalyvavo ir pats autorius, šiemet švenčiantis 90-metį. Menininkas save pristato kaip Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pilietį. Plataus profilio dailininkas yra ir 150 knygų autorius arba leidėjas. Menininkas turi daug sąsajų su Lietuva. Jis gimė Vilniuje, vaikystę praleido prie Žeimenos upės netoli Švenčionių, iš kur buvo kilusi jo mama. Per antrąjį pasaulinį karą pasitraukė į Lenkiją, studijavo Lodzės meno mokykloje. Buvo Krokuvos dailės akademijos profesorius, teologijos dėstytojas, vadovavo grafikos dirbtuvėms Niujorke. Profesorius didžiąją laiko dalį praleido kelionėse po pasaulį, aplankyta galybė šalių, kai kurios net po kelis kartus, pavyzdžiui, Kinija, Italija, Nepalas, Japonija, Tailandas ir kitos. Kelionių įspūdžiai įamžinti piešinių ir fotografijų cikluose. Na, o pažymint menininko jubiliejų ir įvertinant jo nuopelnus 2017-ieji Suvalkuose paskelbti Andžej Štrumilo metais, autorių pagerbė ir Šiauliai. Tai jau ne pirmoji dailininko paroda Šiauliuose. Jo fotografijų paroda archyvas 1991 metais buvo eksponuota fotografijos muziejuje. Na, o šie darbai Chaimo Frenkelio viloje bus eksponuojami iki birželio 11-osios. Toliau info studijoje aktuali bendrovės Šiaulių energija informacija. Bendrovė Šiaulių energija informuoja, gegužės 2-3 dienomis bus atliekami Šilėnų katiliniai šilumos tinklų bandymai sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos tinkluose bus padidintas lėgis, kuris pavojingas pastatų šilumos punktų įrenginiams ir vidaus šildymo sistemoms. Todėl prašoma iki gegužės 2 dienos 8 valandos ryto užtikrinti patikimą visų šilumos punktų ir vidaus šildymo sistemų atjungimą uždarant į vadinės sklindes numeris 1, numeris 2 ir už jų esančią šilumos punkto sklindes tarp jų atidarant drenavimo ventilius. Jeigu sklendės nesandarius, įdėti akles už įvadinių sklendžių numeris 1 ir numeris 2 iš šilumos punkto pusės. Bendrovė Šiaulių energija informuoja, kad šių metų gegužės 8-10 dienomis bus atliekami Šiaulių rajono Kužių katilinės šilumos tinklų bandymai sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Todėl prašoma iki gegužės 8 dienos 8 valandos ryto užtikrinti patikimą visų šilumos punktų ir vidaus šildymo sistemų atjungimą uždarant įvadinės sklendes numeris 1, numeris 2 ir už jų esančią šilumos punkto sklendes tarp jų atidarant drenavimo ventilius. Jeigu sklendės nesandarius, įdėti akles už įvadinių sklendžių numeris 1 ir numeris 2 iš šilumos punkto pusės. Minėtomis dienomis nebus tiekiama šilumos energija karšto vandens gamybai. Gegužės 8, gegužės 12 dienomis taip pat bus atliekami Šiaulių rajono Ventos katilinės šilumos tinklų bandymai sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Prašoma iki gegužės 8 dienos 8 valandos ryto užtikrinti patikimą visų šilumos punktų ir vidaus šildymo sistemų atjungimą, uždarant įvadinės sklendes numeris 1, numeris 2 ir už jų esančias šilumos punkto sklendes tarp jų atidarant drenavimo ventilius. Jeigu sklendes nesandarios, įdėti akles už įvadinių sklendžių numeris 1 ir numeris 2 šilumos punkto pusės. Tiek naujienų šį penktadienį, gražaus ilgojo savaitgalio, nuo info studija darbą tęs antradienį. Jako, pasaulio rekordininko alyva, kokybė ir patikimumas iš Prancūzijos. Apsaga, Jako atstovas Lietuvoje.
Savaitgalis gerais orais nepradžiugins. Naktis iš penktadienio į šeštadienį bus debesuota. Palis, temperatūra sieks 3 laipsnius šilumos. Šeštadienio dieną saulė beveik nepasirodys. Lis protarpys ir gana smarkiai. Termometrai rodys 5 laipsnius šilumos. Sekmadienį beveik niekas nesikeis. Tik krituliai bus nebe tokie gausūs ir šilumos sulauksime kiek daugiau. Termometro stulpelis turėtų kilti iki 9 laipsnių aukščiau nulio. Pirmadienį turėtų šviesti saulė. Pavakarę gali atplaukti pavieniai debesys, tačiau kritulių greičiausiai nesulauksime. Šils iki 11 laipsnių. Antradienį vėl numatomas lietus. Oro temperatūra sieks 12 laipsnių šilumos.